Labas, draugai. Žiūrėkit, ką pasidarėm. Tiksliau padarė man terasą. Terasa gaunas 40 kvadratų. 40 kvadratų. Bendra suma gavos 1600. Bet čia viskas įėjo. Ir polių grėžims, ir betons, ir varžtai, ir lentos. Nu, žodžiu, viskas. Brangiausiai tai atrodo, kad varžtai kainavo, ta prasme, specialūs varžtai. Ten C2 barods klasė. Nu, man pasakė, aš supirkau tokius, ta prasme, tai ten tos klasės net nežinau, bet kažkokius specialius varžtus, terasinius. Pirkau, tai jie, ten vieną dėžutę 25 eurai, man atrodo, kainuoja. Jų man čia reikėjo 7 dėžučių. Tai va, biški kaštavo. Taigi, apie terasą. Poliai, kas 1,20 m. Dvigubs karkasas. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad kur poliai padaryti, pirmas gėgnės taip dėjęs, taip, po to antras taip susidėjo ir po to jau terasos lentos šitaip susidėjo. Tai va, čia vadinas dvigubs karkasas, taip aiškiname. Šitą tarpiuką jau terasininkai, kas žiūrės, prisikabins. Šitą tarpiuką specialiai palikom. Šičia va turiu menį, kad čia po apačią prikabinsim ledą, kad su jutuminė naktį, kad šviestų. Užlipai nuo jutuminės ir, žinai, šviesta. Dangi pas mane aukščiai skirias, tai taip ir gavos. Čia jau pravaikščiota, išbandyta. Taigi atėjus čia, pum žingsnis čia. Ir va, terasa. Nu, šiaip labai džiaugiuosi, man tvirta, nelengvai, nieka nesilanksta. Aš nelengvas dydė, mane laiko puikiai, tai žiauriai patenkins. Kiek man kainavo, nes aš susitariau su kaimynu. Kaimyns daro medinius namus, stato karkasinius. Terasam užsiminiai. Tai jis man va šitą visą terasą, šitą visą su poliu, su grėžimai, su viskuo, paėmė 460 eurų. Už visą šitą terasos darbą. Medžiagas jis man surašė, apskaičiavo, aš važiavau pats susipirkau, nes per pažįstamus kai kur kažką pigiau gauni, randi pirktis. Ten, ta prasme, nu taip susitarė, kaimyns už darbą paėmė 460 eurų šitą terasą. Jeigu kam reiks kontaktus Šiauliuose ir aplink, galėsiu duoti. O įvertinti patys galit, ar tai pigų, ar brangų, kiekvienam asmeniškai palik kišenę. Man tai čia kažkoks kosmosas, ta prasme, žiauriai pigiai. 460 eurų už 40 kvadratų. Už darbą padarė jisai realiai per 3 dienas viens pats darė. Tai aišku, kas skaičiuosi, čia 100 pėm į dieną gauna, kur tokie pinigai. Į savo pinigus atidirb. Nu, čia mano asmeninė nuomonė. Tai va, jeigu kam reikės kontaktas, rašykit, galėsiu duoti. Toliau, ką jis man patarė, čia daruts norvegišką medieną terasinę, tai sakė, impregnuota pilnai. Bet taip bijau prisišnekėti, nes čia kas žiūrės, gal terasininkai žiūrės, sakys, čia blogai, čia ta kažkas, žodžiu. Su šitą medieną man sakė,
šiuo laiku nieką nedaryti šiais metais, laukti susistovėjimą, nu žodžiu, kad būtų ir kitais metais nelakuot, kažkaip sakė, kažką alyvuot reikės su spalva ir... Bet žodžiu, šiais metais man patarė nieką nedaryti. Galiu ją eksploatuoti, naudotis, bet nieką nedaryti. Tegu stovi mediena susistovėtų ir tada alyvuotis. Kažką bijau daug papasakot, nes sakys kiti, ką čia nusišnekė. Bet, va taip va. Pagrindę norėjau parodyti terasą, pasidžiaugti. Kas aną video žiūrėjo, tai pasakojau, kad išvyksiu su darbais, tai matėt, kaip nusipirko oras vanduo, tai šiame video nesikartosiu ir buvo planai terasa. Tai va, terasa jau yra. Ir va taip. Dabar norėčiau, taip, čia gaunas duris, ne? Bet ne tokios plačios, aš norėčiau, va, tarkim, o šičia tokia pločia nuo durų, ne? Nuo to galą iki to, kokį 1,20 m gal. Ir ten tiesiai taip padaryti su terasa iki pat kelio, kad eitų trinkeliam, takiuks toksai išėjimą grinai. Bet aš nenoriu, va čia va, trinkelių, čia pas mane nebus. Tai prie to pačio man viskas čia turi susikelti iki pirmos lentos, gal dar net aukščiau pasikelsiu biškį, tarpiuką palikęs, kad čia įsiliesiu, nu žodžiu, kažką sugalvosiu, bet aš norėčiau, kad čia man palei duris eitų taip, va tokiam plotį, nuo čia iki čia ir iki pat kelio trinkelės. Nu, toks takiuks gautas. O čia kur mašinas stovės, aš esu nusprendęs, kad čia mums bus kaip tas skalda. Va. Čia turėtų būti skalda iki pat išvažiavimo, nu iki kelio. Tai man dar reikės keltis nemažai. Tai va taip, draugai. Toks jaučius dar neatsigavę šiandien. Nežinau, ką darysiu, ko nedarysiu. Kokie planai dar va, norėčiau. Kiemas su tom trinkeliam vasarą ateini į vidų nebelyst. Viduj nieko nebesidaryt. Norėtos gerbūvis susitvarkyt, bet ir norėtos namą greičiau prisiduoti, norėtos vidų pasidaryti, nes gerbūvis nesvarbu, svarbu, kaip manau, tai vidaus namas galėčiau prisiduoti, pakalimą pasidaryti ir vidaus vidų pasidaryti, kad galėčiau prisiduoti. Ir realiai gyvendams galėtum gerbūvių tvarkytis. Gerbūvį irgi stabdo dabar ten, kur kad jis ten turėtų būti Felix Navis arba Traidėnis nuvalymo įrenginys. Tai kol jo nėra, negaliu čia tvarkytis. Taip ir tempės viskas. Tai va, net nežinau, pats pasimetęs, ką daryti tokį, ką nuo ko ar eiti vidų, ar eiti kiemą, tvarkytis gerbūvį, bent jau tą pusę visą susitvarkyti. Bet čia negaliu tvarkyti, kol nėra pakalimo, kol nėra lietvamzdžių, nesutvarkysi vėją, paskui stalažus dėsi ant tos vėjaus, tarkim, tenais, ne, pasidarysiu čia ir vėl bus blogai. Žodžiu, greičiausiai, kad eisim į vidų darytis viską. Dar čia reikia atsikasti, išsibetonuoti orui, vandeniui ir rekupą tiem kondicionieriam laukia pastatyti aikštelę. Tų darbų yra, daug yra. Čia va tam pusiai daugiau reikėtų pasikelti. Dar yra reikalų čia. Tai va, draugai. Tiek ir norėjau parodyti, kaip padarė. Ai, dar vienas
Čia kažkaip darė lentas, ne? Va čia va, tas. Ir ten yra pagrindinė lenta, ta hėgnė, kuri taip stovi, ne? Ir čia dėjo tokį, nežinau, ar matysis ar ne, va matos, toks va, kur varžtai. Dėjo tokį kaladuką, kad tarp jų gautos tarps. Ir padarė tą tarpą. Ir tada suka tas dvi lentas. Na, ten tipo toks kaladuks, prie jo prisidėt, tada tarp anų dviejų lentų gaunas tarps ir vanduo tipo nesto. Tai va, draugai, dar kartą, kam reiks kontaktų, prašykit, duosiu. O gražiai gavos, ar ne, palieku jūsų linčiui, man tai gražiai. Iš namo vaikščiojom, tai žodžiu, nu, prisinešė baltą jau, bet lietus nuplaus. Gerai, draugai, kitam kartui. Palaikinkit, pakomentuokit, kam nesunku. Kai nuspręsiu kažką viduj daryti, pafilmuosiu, į kitam kartui.